Labas ir Labas, Linas. draugai. Labas. Kaip laikotės? Puikiai, puikiai. Jūs norite rezultato, jūs turite ieškoti, nu, ne baimių, a iš tikrųjų grėsmės. Nu, jeigu rizikuot, pradėti verslą, tai grėsmė, nu, faktas. Taip, nežinau, pasiimt kreditą, leasingą. Panorėsi ir... Praeis. Praeis, važiuoju, veikia programą, ne? Ir praeis, tipo, nu, nori, nori, nieko, nieko, nu, praeis. Pasvajosi ir, ane, ką tai reiškia realiam gyvenime? Taigi, realiam gyvenime, kaip tik, kai tu nori, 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 tu pasieksi. O jeigu tokia programa, tai tu pabandai, nepavyko. Ačiū visiems, ačiū Živilė ir iki kito karto. Iki.